turėjo šitą renginį atvykti ir mums visiems gerai žinomas slapyvardžių celofanas. Nespėjo, problemos. Nu, jis amžinai prisidirba visko. Tai aš labai norėčiau ištransliuoti jo labai labai tokią trumpą žinutę. Jis siunčia jums visiems linkėjimus, o struktūroms noriu pasakyti, ne mano čia žodžiai, ne man baudą rašykit jam, jis pripratęs. Taigi, celofanas, labai prašau perskaityti šituos mano žodžius. Raškevičius yra absoliutus Kolorado vabalas. Raskevičius, atsiprašau. Yra absoliutus Kolorado vabalas, kuris gaus finansavimą savo partijai iš Lietuvos valstybės biudžeto. Jis yra antivalstybininkas. Tokius reikėtų šaudyti šiaip jau bent po vieną į metus. Akandrotas.